Grigiškės tai išskirtinė Vilniaus dalis. Tai yra atskiras miestas Vilniaus miesto savivaldybėje. Tiesa, seniūnijos teisėmis. Toks administracinis miesto mieste statusas Lietuvoje yra vienintelis. Grigiškės turi savo vėliavą ir herbą. Ji buvo perkeltas istorinis popieriaus vandenženklis, vaizduojantis Tauro galvą su kryžiumi, kurį apsivyja žaltys, amžinybės ir ilgamžiškumo simbolis. Šiuo metu mieste gyvena 11 tūkstančių gyventojų. Dar prieškariu šioje vietoje buvo Apindevičių, Salų, Kunigiškių ir Kauno Vokės kaimai. O Grigiškėmis vadintas tik popieriaus fabrikas, pastatytas 1923 metais. Įmonei plečiantis, pokariu išaugo ir fabriko darbininkų gyvenvietė. 20 amžiaus pabaigoje planuota, kad Trakų rajono centrą dydžių smarkiai pranokusios Lentvario, tai 13 tūkstančių gyventojų, ir Grigiškių, 12 tūkstančių gyventojų gyvenvietės, bus prijungtos prie sostinės. O 21 amžiaus pradžioje laukuose tarp šių dviejų miestų bus statomi daugiaaukščiai Vilniaus daugiabučių rajonai, kuriuose apsigyvens daugiau kaip 100 tūkstančių vilniečių. Žlugus planiniai ekonomikai, grandiozinių sostinės plėtros planų buvo atsisakyta, tačiau Grigiškės po truputį auga, puošiasi, gražėja. Mieste veikia Grigiškių kultūros centras, Grigiškių meno mokykla. Tai nėra vien tik monotoniškas pramoninis miestelis, o spalvinga ir įdomi gyvenvietė. Pokariu šalia popieriaus fabriko iškilusiai gyvenvietei trūko sakralinio akcento – bažnyčios. Koplyčia Grigiškėse galėjo atsirasti tik Lietuvai atkūrus nepriklausomybę 1995 metais. Šiame pastate taip pat yra parapijos namai – biblioteka. Pastato akcentas – įspūdingas jau iš lauko matomas vitražas. Tuomet, pritrūkus lėšų, liko neįgyvendintas postmodernistinis bažnyčios projektas. Pagal naują projektą, aukotojų lėšomis bažnyčia imta statyti 2016 metais, o pašventinta 2022. Priešais bažnyčia įrengta miesto aikštė renginiams. Įdomu tai, kad 1922 metais įsteigta Grigiškių parapija priklauso Trakų, o ne Vilniaus dekanatui. Tai ankstesnio administracinio suskirstimo palikimas. Grigiškių amžius skaičiuojamas nuo fabriko įkūrimo, tačiau pats miestas keliasdešimčia metų jaunesnis. 1949-51 metais Respublikinės architektūrinės dirbtuvės Kaune 28 hektarų plotę suprojektavo Grigiškių popieriaus kombinato miestelį. Kartu su naująja Akmene tai pirmieji 20 amžiuje įkurti nauji miestai Lietuvoje, šiek tiek vyresni už Elektrėnus ir Visaginą. Statomame miestelyje buvo numatyta apgyvendinti 900 žmonių. Gyvenamoji zona užėmė 7 hektarų teritoriją, joje įkurdinti 7 kvartalai. 5 hektarų skirta individualiems namams, 2 hektarų dviaukščiams. Iš viso per pirmąjį statybos etapą buvo pastatytas 71 mūrinis namas. Be gyvenamųjų namų miestelėje buvo pastatytas paštas, 5 lovų viešbutį su parduotuve ir kirpykla, drabužių bei avalinės taisykla, medicinos punktas su 5 lovų stacionaru, 280 vietų mokykla, 44 vietų vaikų lopšelis darželis, 50 vietų vaikų darželis, pirtis su skalbykla, gaisrinė ir stadionas. Šioms įstaigoms skirta beveik 2,5 hektarų teritorija. Vėliau Grigiškės vis plėtėsi. Buvo statomi ir individualių namų kvartalai. Šį kartą jau ir mediniai namai. Ir vis didesni daugiabučiai, 4, 5, o galiausiai ir 9 aukštų, su liftais. Buvusiame vaikų lopšelyje darželyje 1978 metais įsikūrė Vievio muzikos mokyklos Grigiškių filialas. 2000 metais tapęs savarankiška mokykla. Meno mokykla – viena svarbiausių Grigiškių švietimo ir kultūros įstaigų. Ne tik ugdanti mokinių muzikinius talentus, bet ir renginti šventes šio miesto mieste bendruomenei. Baltarusių kilmės inžinierius ir pramoninkas Grigorijus Kurecas tarpukario Lenkijoje buvo vienas iš 14 turtingiausių magnatų. O 2018 metų Lenkijos spaudoje pasirodžiusio straipsnio duomenimis tarp 100 turtingiausių pastarojo šimtmečio Lenkų užėmė 78 vietą.
Kureco įkurtas popieriaus fabrikas greta Kunigiškių kaimo imtas statyti 1922 metais, o pradėjo veikti 1925. Trečiajame ketvirtame dešimtmetyje ši įmonė buvo nuolat plečiama. Norėdami suprasti šių statybų mastą, turėtume pažvelgti į žemėlapį ir rasti 1928-30 metais iškastą 3 km ilgio Merkio Vokės kanalą, kuris didesnę dalį vandeningo ir plataus Merkio debito nukreipė į Papio ežerą ir iš jo ištekančią Vokės upę. Buvo pastatyta vandenį iš Merkio į Vokę nukreipianti užtvanka, iškastas didysis derivacijos kanalas, į akveduką vandenį nukreipianti užtvanka, suformuotas pylimas su kanalu, pastatytas gelžbetonis, net 800 metrų ilgio akvedukas. Prie naujojo fabriko dar iškastas ir 500 metrų ilgio mažasis derivacijos kanalas ir įrengta dar viena užtvanka. Tai buvo didžiausia net 1000 darbuotojų popieriaus įmonė tarpukario Lenkijoje. Keliose Grigeo grupės įmonėse Grigiškėse šiuo metu dirba daugiau kaip 600 žmonių. Tai didžiausia popieriaus pramonės įmonių grupė Baltijos šalyse. 1922 metais Grigiškėse buvo pastatyta 4 metrų ir 20 cm aukščio užtvanka, kuri naudojama ir kaip tiltas. Nuo užtvankos išsišakoja mažasis derivacijos kanalas. 2000 arklių galių turbinos tarpukariu suko popieriaus gamybos įrenginius. Nuo 1944 metų gruodžio iki 47 metų birželio Grigiškių hidroelektrinė elektros energija maitindavo Vilnių, kurio elektrinė buvo sugriauta. Sostinė ir Grigiškės sujungusi 6 kV elektros perdavimo linija buvo nutiesta vos per 16 dienų, o įranga elektriniai surankėta iš įvairių vietų. Sugriautos Vilniaus elektrinės, nebaigtos statyti Turniškių hidroelektrinės, kitų griuvėsių, panaudoti ir karo metu paslėpti ir užkasti vario laidai. Nepriklausomos Lietuvos laikais kelis kartus atnaujinta 340 kW galios Grigiškių hidroelektrinė kasmet pagamina iki 1,5 milijono kWh elektros energijos. Į rytus ir pietus nuo užtvankos plyti beveik 10 hektarų ploto tvenkinys. Vienas didžiausių Vilniuje. Grigiškėse tekanti Vokė pietinėje šio miesto dalyje Alma gražiame slėnyje. Daugiabučiai namai pastatyti ant šlaito, o upė rangosi 14 metrų žemiau. Šlaito pakraščiu nutiestas pėsčiųjų takas pastatytas suoliuku. Tai vietos gyventojų mėgstama neskubių pasivaikščiojimų ir poilsio vieta. Vietovės puošmena – Grigiškių pušis, šio miesto arboristinė vertybė. Upės slėnyje vietos gyventojai įsirengė lysves ir laisvalaikiu kultivuoja daržininkystę. Kabamasis tiltas per Vokę – tai puikia atrakcija, kuri patiks ir mažiems, ir suaugusiems. Kitapus upės įsikūręs Salų kaimas. Perėjus upę patenkama į kitą pasaulį. Senos medinės sodybos būdingos Aukštaitijos kaimui, po kojomis dulkantis takeliai, margaspalvių žiedų jūra, girdėti šunų amsėjimas, vištų kudakavimas, paukščių giesmininkų trelės. Tai puiki vieta svajingiems pasivaikščiojimams, smalsiam pasižvalgymui ir poilsiui nuo miesto šurmulio. Kiek tolėliau, įspūdingi individualių namų kvartalai, idealia tvarka primenantis Amerikos priemiesčius. Kaimo prieigas prie pėsčiųjų tilto puošia lietuviškas pakelės kryžius. 14-15 amžiuje LDK įsikūrus Krymo totoriams, viena tankiausiai Lietuvos totorių apgyvendintų vietų buvo vakarinis Vilniaus pakraštys iki pat Trakų, kur buvo gausų ir iki šiol yra išlikusių totoriškų vietovardžių. 40 totorių, kazaklarai ir karnaklarai, kazbėjai, totorinė, totoriškės. Gausiausiai totorių gyventas Vokės upės slėnis. Afindiviečiai – vienas iš totorių kaimų, šiuo metu esantis Grigiškių sudėtyje. Šio pavadinimo kilmė tiurkiška, nuo mandagaus kreipinio Efendi. Iš pradžių šis kreipinys į vyrą buvo vartojamas bendraujant su sultonu, o vėliau kreipiantis į visus aukštus pareigūnus. Afindiviečiai pavadinimą gavo nuo 16 amžiuje vertėjų Žygimanto senojo dvare tarnavusio totoriaus Afendėjaus, Barašo sūnaus, kuriam buvo užrašytos Vokės žemės. Kupetinį rėžinį kaimą primena Afindiviečių gatvės pavadinimas ir kelios išlikusios senos sodybas su daržais ir sodais.
kuriuose senose žemėlapiuose šalia vindiviečių vaizduota ir totorinė. 2001 metais gyventojų surašymo duomenimis totoriai Grigiškių seniūnijoje sudarė 1% gyventojų. Kauno Vokė – tai didžiausias apylinkėse gatvinis kaimas, išaugęs prie kelio iš Vilniaus į Kauną. 18 amžiaus pabaigoje Kauno Vokė priklausė Trakų benediktinams. Kaimas garsėjo užeigomis, jame buvo lentpjūvė ir sunykęs vandens malūnas. Kauno Vokėje išlikęs ir senojo kelio į Kauną fragmentas. Traktą 1938-39 metais išgrįsta keturkampėmis betoninėmis, akmens inkrustacijomis sustiprintomis plytelėmis suprojektavo iš Telšių kilęs vilnietis Vladislavas Trilinskis, tarpukario Lenkijos kelių inžinierius ir išradėjas. 1935 metais jis užpatentavo šešiakampės formos betoninės plyteles, plačiai naudotas tiesiant automobilių kelius. Plytelę išradėjas pavadino Trilinka, o jomis grįstus kelius imta vadinti Trilinkomis. 1939 metais rudenį, Lietuvai atgavus Vilnių ir dalį jo krašto, jau 1940 metų pavasarį spaudoje pasirodė žinutės apie planuojamą autostradą Vilnius Kaunas. Keturių juostų kelią su plačia skiriamąją juostą. Buvo numatoma ją visą pastatyti per 15-20 metų. Kaina turėjo siekti apie 15 milijonų litų. Šis ambicingas sumanimas imtas įgyvendinti tik 1960 metais. Tuomet antrosios tiltų statybos valdybos nuo Panerių iki Grigiškių nutiesta pirmoji būsimo greitkelio atkarpa. Už Grigiškių daugiau kaip 30 metro aukščio kalvoje įrengta ir kelio iškasa. Idėja nutiesti geriausią kelią Sovietų Sąjungoje karštai propagavo ir LTSR plentų vadybos ir transporto ministras Vladislovas Martinaitis. Ministrui komandiravus susipažinti su autostradų tiesimo patirtimi inžinieriai vykdavo net už Atlanto. Lietkel projekto suplanuoto naujojo keturių juostų greitkelio Vilnius Kaunas tiesimo darbai užbaigti 1970 metų spalio 27 dieną. Ir kainavo jis 18 milijonų rublių. Tais metais eismo intensyvumas kelyje siekė 5800, o ties Grigiškėmis 9000 automobilių per parą. 2009 metais, pradedant kelio Grigiškėse rekonstrukciją, suskaičiuota, kad šią atkarpą važiuodavo jau 40 000 automobilių.